Taip, laba diena, gerbiami esantys salėje, žurnalistai, svečiai, tiem, kurie įdomu, šitą temą domina jūs. Su manim už stalo sėdi Nacionalinės vartotojų federacijos prezidentė Elvyta Armanavičienė, aš esu Juozas Imbrasas ir šiandien norėčiau pristatyti jums klausimą, tai yra problema arba paskutinį vyriausio administracijų Lietuvos vyriausio administracinio teismo sprendimą jums senai girdėtoje byloje prieš Rubikoną. Gal aš pirmiausia perskaitysiu paskutinį sprendimą trumpai, kad būtų aiškiau, arba prieš tai 15 metų gruodžio 11 dienos sprendimą, kuris primins visą tą istoriją šiek tiek, apie ką kalbais šiandieną. O sprendimas Vilniaus miesto apygardos administracijų teismo sprendimas 15 metų gruodžio 11 dienos kalbėjo štai apie ką. Įpareigojo Valstybinė energetikų kainų komisija panaikinti Valstybinės energetikos kainų ir kontrolės komisijos 10 metų gruodžio 15 dienos nutarimą dėl bazinės kainos dedamųjų uždarai akcinė bendrovė Vilniaus energija. Įpareigojo teismas, apygardos teismas, Valstybinė kainų energetikos kontrolės komisiją iš naujo apskaičiuoti UAB Vilniaus energija šilumos bazinės kainos, karšto vandens kainos dedamasias ir minėtų kainų dedamas patvirtinti naujai priimtais sprendimais. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad prieš 10 metais, šiandien jau prieš 6 metus, mes tryse, Bronius Cicėnas, buvęs tarybos narys Vilniaus miesto ilgametis generalinis direktorius šilumos tinklų, Juozas Imbrasas ir Nacionalinė vartotojų federacija, jos prezidentė šalia manęs, atstovaujama Kazimiero Juocys, padavė į teismą Valstybinė kainų energetikos kontrolės komisija, kad tuo metu, prieš 6 metų, kainos Vilniaus miestui buvo nustatytos neteisingos, užaukštintos bene 70 milijonų litų tuo metu, arba 20 milijonų eurų. Ir 6 metai ir pusantro mėnesio užtruko šitos bylos nagrinėjimas ir štai užvakar, sausio 24 dieną, Vyriausias administracijos teismas Lietuvos pastatė galutinį tašką. Paliko galioti 15 metų gruodžio 11 dienos apygardos administracijos teismo sprendimą. Gaila, kad dar metus užtruko mum įrodinėti ir kainų komisijai prieštarauti, nors jos pozicija turėjo, mano nuomonė, visai kitoj vietų, kitokia būti, priešinga. Ne, jin prieštaravo kartu su Vilniaus energija, užtruko metus, šiandien liko tik 2 mėnesiai iki to, kada iš Vilniaus miesto išeis taip vadinamas Rubikonas. Jis man ir liko Rubikonu, ir liks Rubikonu, kaip jis bekeitė savo pavadinimus į Koros, Veolą ir visokie kitokie, bet vilniečių atminti jie išliks kaip Rubikonas. Aš manau, kad čia yra istorinė pergalė, man ji nėra istorinė, žinau kaip jums visiems kitiem, kadangi, kodėl taip yra? Todėl, kad šitą bendrovę operavo 15 metų bene milijardinė apyvarta. Milijardinės apyvartos pinigus tvarkė, skaičiavo, gamino tos pinigus, tiekė mums paslaugos, šildė Vilniečius, tiekė karštą vandenį. Jie buvo pasitelkę 2 labai rimtas juridinės kompanijos šitai kovai, jų visas teisės departamentas buvo pajungtas, visa kainų komisijos teisininkų armija, o joje dirba apie 80 žmonių Valstybinė kainų kontrolės energetikos komisijai, visa šita teisininkų armija stovėjo prieš mus 3. Mes 3 turėjom atlaikyti. Bet pasirodo, pasaulyje ir Lietuvoje galioja vis dėlto ta šventa taisyklė, kad teisybė galų gale nugali. Ir šį kartą taip ir įvyko. Teisybė nugalėjo. Pirmiausia, tą pačią progą norėčiau padėkoti tiem drąsiem Vilniaus miesto apygardos teismo teisėjam, tai yra Raimondui Bliužiui, Rūtai Milvydienė ir Irenai Paulauskienė. Dėkui jiem už tvirtą pilietinę poziciją, kad jie vis dėlto priėmė tokį teisingą sprendimą. Toliau reiktų padėkoti ir ekspertų teismo surastam ir pasamdytam, kurio aš nesu nei matęs, nei sutikęs, nežinau, kaip žmogus atrodo. Bet jam aš turiu jausti didžiulį dėkingumą už tai, kad jis labai sąžiningai ir garbingai kaip pilietis atliko ekspertizę, kurią teismas ir rėmėsi priimdant šitą sprendimą. Dėkui taip pat kolegai Broniui Cicėnui, Kazimiero Juocys, jūs gal mažiau jį pažįstat, pasirodo labai rimtas žmogus, aš anksčiau jo ir nebuvau pažinojęs, tai ką Elvyta Armanavičienė pateikė atstovauti mums šitoje byloje, tai yra buvęs 4 Lietuvos valstybės premjerų, pradedant Abišalą, Vagnorium, Lubiu ir Šleževičiumi, patarėjęs ekonomikai ir gamybai. Ir inžinierius Šiluminikas baigęs KPI kaip ir Bronius Cicėnas. Tai rimti specialistai, bet mes buvom tik 3, o prieš mus stovėjo visa teisininkų armija. Ir, kaip sakant, dėja laimėjome. O ką tai reiškia trumpai kalbėti šis laimėjimas? Vien per vieną penkmetį nuo 10 iki 15 metų sąmoningai apgaulingais būdais teikiant kainų komisijai duomenys iškreiptus, sąmoninga apgaulė, kas yra baudžiakas, taip, pagal baudžiamą teisę, aš nesu teisininkas, bet aš taip įsivaizduoju. Vien per penkmetį Vilniečiam neteisėtai priskaičiuota, arba kitaip sakant, pagrobta iš Vilniečių, virš 104 milijonų eurų, ne litų, eurų. Aš esu įsitikinęs beveik 100%, žinodamas tą situaciją ir sekdamas ją 15 metų, nes aš 2002 metais vienintelis iš tarybos miesto prieštaravau šitam sandėriui, kad sakiau, iš to nieko nebus, tai bus blogai. Ir aš šiandien po 15 metų įrodžiau, kad aš buvau visiškai teisus tada, nes aš turėjau patyrimą toj srity, buvau išstudėjęs Suomijų, Švedų, Danų situaciją, žinojau, kad tokių dalykų nepraktikuoja protinga ir normali Europa. Bet dėja, man tada nepavyko įrodyti ir štai, matydamas, kaip veikia šita bendrovė, kas buvo jos stogas per visą tą laiką. O stogas buvo jums puikiai žinomas abonentas, šio pavardės neminėsiu, ilgametis miesto meras. Jie ką norėjo, tą darė, nes pirmais, ypatingai nuomos laikotarpiais, išskyrus pirmus metus, kada jie bandė prijaukinti Bronių Cicėną, palikdami direktoriauti šilumos įmonėje kaip savininką, kuris prižiūrėtų nuomininką, kaip jis vykdo sutartį. Tai metus jie tik iškentėjo, nes Bronius buvo principingas, iš jų reikalavo teisingų ataskaitų, jie metus pakentėjo ir po to su to buvusio mero pagalba žmogų pašalino, nes jis jiem trukdė taip dirbti, kaip jie norėjo, va tos visus 15 metų. Tai po šitą priedangą jie ką norėjo, tą darė. Investicijos darė ant popierio gražias, natūrai buvo visiškai kiti dalykai. Ir tai yra daug faktų, nes žmonės to įmonėje dirbo, seni žmonės, kurie daug metų pradirbė, liudininkų yra N visokių. Ir iš tikrųjų taip yra, jie plėšė, pasiraitojo rankovės, kiek norėjo, tiek ir plėšė. Jos dengė stogai. Pašalinus Bronių Cicėną iš šilumos įmonės direktoriaus buvo pastatytas Vytautas Nėnius, kuris yra tarybos narys šiandieną. Nieko jis nematė, ką jie norėjo, tą darė. Jiem duodavo gerus atlyginimus direktoriui ir tu tylėk, kas norėsim, ką darysim. Tai ir darė. Po to atėjo Serauskas, toks konservatorių atstovas iš Kauno. Dabar jam bylos iškeltos už iššvaistymą daug milijonų. Jau dabar užvestos bylos, jau dabartinė valdžia užvedė. Irgi taip pat jų mokėjo gerą algą, ką norėjo, jie tą darė. Investicijos, taip vadinamas. Ateidami jie žadėjo, kad atneš į miestą 540 milijonų investicijų, neatnešė nei vieno lito, naudojo tos pačius amortizacinius pinigus, kurie įdėti į šilumos tarifą. Beje, prieš jiem ateinant šilumos tarife buvo įdėta tiek centų, kad per metus leisdavo įdėti turto vertės atstatymą, amortizacinių pinigų arba atlikti darbų, atnaujinant įrangą apie iki 50 milijonų netoli. Tai per 15 metų būtų įdėta apie 750 milijonų, be jų pagalbos, be jų ateimo. Jie garsiai šaukdami, kad jie atneš investicijas, neatnešė nei vieno lito iš šono ar pasiskolinį ar savo pinigų, naudojo tuos pačius amortizacinius pinigus, bet jų įdėjo tik tai 540 vietoj 750. Automatiškai, va tie, kurie skaičiuojat inžinieriai, žinot, tai įmonės nugyvenimas automatiškai buvo užprogramuotas virš 200 milijonų įmonės turto nugyvenimas. Kitaip to neįvertinsi. Į vidurį baltos dienos visi buvo apgaudinėjami ir visi tylėjo, išskyrus vieną kitą, tame skaičiuje ir mane. Beje, taip buvo. Aš įsitikinęs, kad per tuos 15 metų, balandį baigėsi 15 metų nuomos sutartis, iš Vilniečių kišenių paimta tai, ką mes užfiksavom per vieną penkmetį, šiandien teismo sprendimu, patrigubint drąsiai galėčiau, nes pirmais laikotarpis buvo ypatingai įžūlus. Per šitą paskutinį laikotarpį, per kurį mes prisiteisėm tą 140 milijonus, jie buvo daug atsargesni, nes ėjo į pabaigą. Jau prasidėjo bylos, tai čia juos užkabino, tai čia jie pasidarė atsargesni. Bet pradžiai, kada jie buvo dengiami šito stogo, jie ėjo labai įžūliai, su nieku nesiskaitė. Ir aš garantuoju, kad iš Vilniečių kišenį yra paimta 3 gubai daugiau, negu mes dabar priteisim. Litais apie 1 milijardą litų. Vat štai ką davė savo laiku garsiai šaukiančio mero: modernizuosim šilumos ūkį, kainos bus mažos, mažiausiai Lietuvoje. Viskas buvo atvirkščiai per visus tos 15 metų. Tai gaila man to jauno žmogaus, jis galėjo pasiekti politikoje Lietuvos, bet aš manau, po šitos epopės, po šitų jų sprendimų į savo karjerą praktiškai yra palaidojęs. O galėjo pasiekti labai, jeigu būtų jis teisingų kelių. Bet čia jo problema. Taip, norėčiau pasakyti ir kreiptis net neoficialiai šiandien į premjerą Skvernelį, kuris prieš rinkimus pasakė, kad reiktų šitos kompanijos veiklą Lietuvoje, Vilniuje ir kitose 9 savivaldybėse, kur jie po Litesko priedangą, dukterinė įmonė jų, buvo išsinomavę, padaryti pilną auditą ir pasakyti, kas yra kas, ir pabaigti Lietuvoje su šitokiam istorijom vieną kartą, kaip sako, ant visados. Aš norėčiau, gal susitikęs paprašysiu asmeniškai premjero, padaryti reikia, reikia galimybę, rasti pinigų, padaryti auditus. Po apygardos teismo sprendimo aš, Gediminės Rudžionis ir Almantas Petkus, čia jo nėra, mano kolega partietis, buvom nuėję pas mūsų dabartinį merą, gerbiamą Šimašių, paprašė: merė, suraskim 1 000 pasamdykim auditą kompaniją ir padarykim auditą viso laiko tarpio. Visiems bus ant dušės ramiau, žinosim, ką mes turėjom tas 15 metų. Nu, gaila, kad meras tik labai maloniai pasišypsojo, bet neatrado nei drąsos, nei politinės valios, kad ką tai reiškia 1 000 rasti sostinėje pinigų ir padaryti šitą. Bet tai būtų labai rimtas darbas padarytas, pamokam visiems kitiems, kurie ateityje bandytų tokius, kabutėse, sandoris bandyti realizuoti. Aš tikiuosi, kad galbūt premjeras Skvernelis. Aš kreipsiuosi ir į prezidentę dar, kadangi kainų komisija skiriama yra jos. Ir mane labai stebina, kada 10 metais, kada mes kreipėmės į buvusią kainų komisijos pirmininkę Dianą Korsakaitę, trysia nuėjom ir padėjom ant stalo dokumentus. Gerbiama pirmininkė, neskubėkit patvirtinti, nes tą dieną tvirtino Vilniuje bazinę kainą 5 metų. Neskubėkit patvirtinti. Mes jums patys atnešėme įrodymus. Kainos yra įžūliai iškeltos, aiškiai, išlaidos padidintos. Padidintos išlaidos reikia dengti pajamom, o pajama kas yra kaina. 70 milijonų padėjom. Įsivaizduojate, tai gerbiama, aš galiu sakyti gerbiama, kad jin tą postą aukštą užėmė, negerbi dėl kitų dalykų šios. Jinai atvirai pasakys, nusispjovė, mes išėjom ir jin tą pačią dieną tą kainą patvirtino. Kas trūkdė jai, pasikvies savo juristus, pasižiūrėkit, gal iš tikrųjų tie vyrai ten kažką yra radę. Neįdomu buvo. Ir jeigu tada būtų pristabdyta, galėjo nebūti šitų milijonų. Įsivaizduojate, tai gal tokiom personom atsakomybė valstybė turėtų būti kažkokia pateikta. Negalima užmiršti tų dalykų. Sąmoningai leista buvo apvogti Vilniečius ir dabar vaikšto patenkinta ponė. Ir dar Japonas Daukšys pasiėmęs padėjėją, čia Seime dar vedžioja ją. Nu, atsiprašau, aš ne prieš asmenį, bet aš prieš veiksmus šitokio masto apgavystės. Atsiprašau, aš galiu. Tai jau baigsiu, galima anksčiau. Ar galima anksčiau sustabdyti šitą procesą buvo? Prisiminkit, Imbrasas dirbo mero, buvo išrinktas mero 7-9 metais. Va dokumentas, kurį man paruošė mokslų daktaras, habilituotas 2 kart energetikos ministras Leonas Ašmontas, vyriausias inžinierius 3 elektrinės nusipelnės energetikas, Algirdas Trumpas, Lietuvos tėvas energetikos ir dar keletas specialistų, Anatolijas Pramonas, mačiau sėdėti, parašė dokumentą, kaip Rubikonas vykdo nuomos sutartį. N pažeidimų čia buvo sufiksuota. Ir kada Imbrasas gavo šitą dokumentą, būdamas meru, vyrukai sujudo, sako, čia jau pavojinga mum. Pajungė visus tarybos narius, šios va tuoj pat išvardinsiu, ir vietoj to, kad man tarybos nariai tuometiniai padėtų, mes kartu, kaip sakant, kaip vieną komandą būtumėm pastatę į vietą vyrukus, pradėjo kontroliuoti juos. Gal sutarties ir nepavyktų nutraukti, bet kontrolę padaryti kaip reikiant ir įvykdyti tai, kas čia, kad jie įvykdytų tą, ką jie pažeidė. Gal nebūtų šiandien šitų rezultatų? Labai gaila, bet vat, tarybos nariai, jiems buvo svarbiau savo siauri partiniai interesai, negu bendras miesto piliečių interesas. A, tokie tarybos nariai buvo, jie dabar Seime yra, Kęstutis Masiulis, Vyriūtė Galinėnė, Vilius Navickas, po to mero pastatytas Galvinas Švilpa ir dabar taryboje Vydas Urbonavičius, Algis Ramanauskas greitas, visi užsimerkė, niekam niekas nerūpėjo. Rūpėjo savus pastatyti, liberalų, Babraučius Gintas Kevišas, žinomas pavardės, Zita Kelmiskaitė nuo ekrano, kas vakarą nenueina, tegul jai sveikatos ten Dievas duoda, tegul ten šaiposi. Bet šitoj vietoj neparodė jokio pilietinio stuburo, Dainius Pūras, daktaras, Vainienė, Rūta, jums visiems žinoma, Arvydas Šaltenis, padorus žmogus, kultūrininkas, be stuburo. Nu, apie Romą Dumaučių socdemų jau nekalbėsiu, jūs puikiai žinot, ten Vitalė Kliukienė, nu, dar Kazakas toks buvo, jie sudėjo į krūvą ir geriau Imbrasą interpeliaciją paskelbti, Imbrasą patraukti ir nueiti su Rubikonu, negu kartu mums vieningų frontų pastatyti juos į vietą. Ir šiandien jie Seime ir taryboje mušasi į krūtinę, kad jie dirba piliečių labai. Bet vat kaip jie dirbo, aš abejoju, ar jie šiandien ne kitaip dirba, kaip dirbo tada. Būt galėjom sustabdyti, dėja. Ir kaip žinia, iškart buvo mane pakeitė Navickas. O ką Navickas padarė? Per 2 mėnesius Rubikonų pravedė keliasdešimt milijonų litų. Už būktai negautas kažkokias per ankstesnis periodos pajamas. Keliasdešimt milijonų litų pravedė. Suvaizduojat? Ir tai tarybos nariai. Visi balsavo. O tos, kurios išvardino. Seime dabar jie, pažiūrėkit, nenulipa nuo mikrofono. Piliečiai turi žinoti tos dalykus. Vien per 13, 14, 15 metus Rubikonas išsimokėjo per 3 metus dividendų 58 milijonus eurų. Įsivaizduojat? 200 milijonų litų per 3 metus. 130 milijonų taršos leidimų susidėjo kišenė, vietoj to, kad įdėti tarifą. Nes tuo metu tuometinis ministras Kondrotas keletą metų specialiai nereglamentavo, jie ką norėjo darė su tais pinigais. Atsakomybės reiktų ir ten paklausti. Susidėjo. O kiek vadinamų investicijų, niekas nekontroliavo jų. Ant popierio viena, natūrai tiek. Yra pavyzdžių, kad vakarais nueidavo seniai specialistai, kad kasdavo trasas, pasižiūrėdavo, kiek metrų atkasta. Pereina žingsniai statybininkas, nu, sako, apie 10-15 metrų. Po to už mėnesį atnešdo dokumentą, 30 metrų, sako, padarėm. Tokių pavyzdžių irgi yra nemažai. Tai kiek realiai ant popieriaus padaryta ir kiek realiai darbų natūrai padaryta ir ant kiek įmonė nugyventa, parodys tik artimiausia ateitis. Vat visa buvusio mero modernizacija, modernus valdymas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra pasityčiamas iš mūsų visų. Atsiprašau. Kodėl galėjo tiek metų ilgai? Kodėl jie galėjo tiek metų? O sakiau, kodėl. Todėl buvo stogas mieste ir visi kiti tarybai dauguma bestuburių buvo, kuriam principai piliečių interesas nerūpėjo, raipėjo savo, taip sakant, užpakalis, kad jam būtų patogu gyventi, kad nepapūs prieš vėją. To jau baigsiu. Pamiršim klausimus. Jūs labai daug šnekat apie viską. Geriau, užsirašykit, Genikodis, aš pabaigsiu, tada parkerį galiu duoti. Dabar žiūrėkit, kas dabar yra labai svarbu. Dabar yra labai svarbu. Liko 2 mėnesiai iki Rubikono išėjimo iš Vilniaus. Sutartis baigėsi. Labai gaila, kad ir apygardų vyriausias administracinis teismas metus laiko šitą nutartį 15 gruodžio 11 tvirtino. Taip ilgai. Nors prašėm praeitų metų kovos mėnesį skubos tvarka patvirtinti. Prabėgo laikas. Laikas bėga labai ne mūsų naudą. Liko 2 mėnesiai. Aš vakar gerbiamą Rudžionį nusinčiau pas merą ir meras pažadėjo, kad penktadienį bėgs pas kainų komisiją ir tarybos vardu prašys kuo skubiau per keletą dienų atlikti perskaičiavimą. Kadangi mes turim paruošę ieškinius, trafaretus, piliečiai galės kreiptis ir į teismą labai skubiai ir kad atgauti tos pinigus, bet reikia, kad kainų komisija patvirtintų galutinai, į kokią sumas tas išsilieja. Tiksliai turi būti pasakyta. Nuo jų sprendimo priklauso. Tai aš ir paprašysiu ir prezidentės, kad kuo paprašytų, kad tarp visų darbų kainų komisija šiandien būtų prioritetas šitos kainos perskaičiamas pagal paskutinį šį teismų sprendimą. Gerai, gerai, ok. Tai va, svarbiausia šitas dalykas yra. Labai svarbu šiandien perimti šitą ūkį, perimti šitų miskaidriai. Siūliu, pirmamai priimkit Bronių Cicėną, nes Bronius Cicėnas tą įmonę užaugino, su jie užaugo, kiekvieną varštą žino, kiekvieną centą žino, kuris guli ir kodėl guli. Neima. Kažkodėl tarybos mūsų šilumos įmonė, ten Sekmokas vadovauja, valdybos vadas. Neima Bronius Cicėną. Kodėl? Pasamdė Elektrėnų energiją už 230 000, kurie konsultuos, kaip perimti įmonę. Broniui užtektų kelių tūkstančių ar keliolikos. Ne, 230 000 mokės Elektrėnam, Elektrėnų energijai, kuriai vadova Jozaitis, kuris yra Rubikono geras draugas. Ir va ten jie vaidins, kad jie labai nuoširdžiai, tvarkingai perima įmonę. Ačiū Dievui, Stokholmo arbitražas prieš 2 dienas... Išmetė šitą įmonę ir kažkokį paskyrė vokiečių kompaniją. Daug dievė, gal vokietukai padarys sąžiningai. Patikrins, ant kiek ta įmonė nugyventa ar nenugyventa, kas padaryta, kas nepadaryta. Ir čia yra labai svarbu, nes praeis kiek laiko pradės trukinėti vamzdžiai ir taip toliau, ir tada Rubikonas šaipysis iš mūsų. Va, kaip mes buvo gerai, va jūs atėjot, va dabar pas jums blogai. Tai, o kodėl tiek ilgai truko Lietuvoje šitą epopėją? Aš manau, kad Rubikonas yra teisus vienoje vietoj. Kada jų savo laiku paklausė, taigi sako, jūs visų nenupirksit. Sako, taip, už mažus pinigus, taip. Už vidutinius irgi. Bet sako, už didelius nupirksim visus. Ir jų dėja, aš tą turiu pripažinti, formulė šitą galiojo. Trūksta Lietuvoje pas mus piliečių, su stuburu, su dora, su savo teisingumo. O didelį pinigą pamato ir žmonės ištirpsta. Deja, deja, mes Lietuvoje dėl to ir vargstam. Ne tik dėl šito klausimo, ir kitose vietose. Ir kada atsimenu, kai pasakoju, nuėjo pas pirmus asmenys mūsų, Algirdas Trumpas, Leonas Ašmontas, Ivanauskas, pas pirmus asmenys mūsų valstybės 2002 metais ir paprašė, panaudokit savo politinę valią ir įtaką ir jėgą, neleiskit Vilniaus merui stumti šitos aferos. Išėjo nieko nepešė. Mūsų pirmi valstybės asmenys pasiklausė aukščiausio lygio šitos specialistų. O papsimetė, sako, tai žinot. Po to mes girdėjom labai visokių istorijų. Gal teisybė, Lietuvoje žmonės sako, žuvis pūna nuo galvos. Baigiau, prašom klausimų. Ačiū Dievui, jau pusę valandos šnekat ir tiek klausimų visokių yra. Būkit malonus, aš jau nebe pirmą kartą jūsų konferencijų sėdžiu apie tos visus klausimus. Ir jūs tada paaiškinkit, prašau, tai jūs kalbate apie 10-15 metus, kad čia yra 104 milijonai eurų, taip? Taip. Yra išplatinta jūsų, ponia Armanavičienė, konfederacijos pernai rugsėjai išplatintas pranešimas, kad tai yra 16-12 metų 100 milijonų, dabar yra 10-15 metų. Kokie ten dabar galai? Paaiškinkit, kas čia yra, kodėl čia nesutampa skaičiai yra. Duokite aiškumo. Jūsų konfederacijos išplatintas pranešimas pernai yra, kad šie yra minimi 6-12 metai. Va jūsų pranešimas, 100 milijonų eurų. Dabar jūs minit 10-15 metus, 100 milijonų eurų. Ne nuo 16, bet nuo 2006 metų tenais. 2012 metų permokėjo daugiau negu 100 milijonų eurų. Vilniečiai 2006-2012 metais permokėjo daugiau negu 100 milijonų eurų. Dabar jūs sakot 10-15 metais. Tai čia nebesutampa skaičiai. Tiesiog reikėtų pasižiūrėti, kokį ten pranešimą, aš nelabai prisimenu. Galbūt tiesiog čia nesmė, tiesiog manyčiau, kad pasiklausykite ir mūsų, kokie buvo, sakykime, pamastymai ir patirtis toje byloje. Tai iš tikrųjų reikėtų akcentuoti, kad 2011 metais mes į teismą pridavėme ne Rubikoną, ne Dalkį, bet būtent valstybinę kainų energetikos kontrolės komisiją. Nes visa tai, ką daro verslas ir kaip jisai daro, todėl, kad jam kažkas tai leidžia taip daryti ir taip elgtis, tai yra natūralu. Tai ne tik tais, taip, sakykime, elgiasi Vilniaus energija, bet ir kiti verslai, ypatingai jeigu jie yra monopoliniai ir mes turime tokius ale nepriklausomus reguliuotojus, kokius mes turime valstybinę kainų energetikos kontrolės komisija, kuri teigia, kad jinai turi būti visiškai nepriklausoma, tai yra valstybė valstybėje, nes nei energetikos ministerija jinai turi kažkokią įtaką komisijai, nei Seimas, faktiškai Seime niekas iš Seimo narių, be abejo, reikia ir metodikas suprasti, ataskaitas, jeigu tvirtina, reikia žinoti, tai iš tikrųjų tai ir naudojasi tuo nežinojimu, tai ta institucija labai pasidariusi tokia pakankamai neskaidri. Ir dėl to tai, kas vyksta šitoje byloje, tai todėl, kad ta institucija yra be abejo, kad neskaidri ir visų pirma neginanti vartotojų interesą, labiau ginanti verslą negu viešą vartotojų interesą. Vienareikšmiškai. Taigi, mes padavėme į tą instituciją į teismą dėl to, kad mūsų manimų, ir tai yra paskaičiavo dėka, sakykime, ilgamečio šilumos tinklų direktoriaus Bronio Cicėno, nes mūsų teisės aktai numato, kad turi būti, reiškia, ūkis reguliuojamas pagal mažiausias sąnaudos. O ten buvo labai daug įvairiausių, tiesiog plika akimi matomos, kad kainos išpūstos. Tada, kodėl vyko labai ilgai bylinėjimosi procesas? Pirmos instancijos administracinėme teisme net 5 metai, todėl, kad energetiko nepriklausomo labai buvo sunku rasti. Tai viena pusė vis užginčydavo, vis netikdavo tas ekspertas ir nei vienos, nei kitos pusės. O Lietuva mūsų maža, energetikos, kad ekspertai gintų viešą interesą beveik mažai rasta, tada teismas savo iniciatyvą ir savo nuožiūrą galų gale pasirinko ekspertą Kęstutį Ambrozaitį ir jeigu ne šitas žmogus, tikrai, manyčiau, mes šiandien sėdėtumėm ir nesidžiaugtumėm bylos eiga. O atsiprašau, o čia tas Kęstutis Ambrozaitis, tai yra tas žmogus, kurios skaičiavimais jūs remiantis va tą 100 milijonų jūs paskaičiavot? Ne, jokios būdais. Ne. O tai kas tada, pagal ką tas 100 milijonų, pagal kokius paskaičiavimus? Leiskite užbaigti, gerai? Bet žinokit, aš labai atsiprašau, aš esu spaudos vienintelį atstovė, čia kiti žmonės su spauda nesusiję. Ne, čia jie nesusiję su spauda, ne vienas. Aš noriu užduoti klausimus, o jūs dabar aiškinat, todėl, kad jau 3 spaudos konferencijos buvo tuo pačiu klausimu, labai atsiprašau, aš jau viską tą žinau, aš dabar tik noriu toliau aiškintis. Gal galit prisistatyti, kokį leidinį atstovaujate? Aš jums atsakau dėl 100 milijonų, labai konkrečiai. Aš jums galėsiu dar pridėti tą skaičiuotę, jeigu norėsit, bet aš trumpai labai. Iš kur tie 100 milijonų? Buvo mūsų fiksuota, kad užaukštinta kaina 70 milijonų per metus. Eurais būtų 20,9 milijonų, pavertus eurais. Reiškia, ant tiek buvo padidintos ir pajamos, yra kaina. ant kiek buvo užaukštintos išlaidos. Padaugink iš 5 metų 20,9, kiek bus, vat ir gaunasi apie 100,4 milijonus. Bet čia yra skaičiavimas toks, nu, negaliu sakyti po kablelio, ten kelias tūkstantosios. Tai yra, kainų komisija galutinai suskaičiuos, tegul jin suskaičiuoja, palikim jai, čia jos darbas, kiek... Jeigu mums priteisė tą, be jokių pataisimų, tą, ką mes fiksavom, kad užaukštinta buvo 70 milijonų litų arba 20,9 milijonai eurų per metus, padaugins 5 metų ir gaunasi virš 100 milijonų. Bet tai palikim tai kainų komisiją tiksliai suskaičiuoti ten, kad nebūtų jokios paklaidos. O va tas visas skaičiavimas, aš jums galiu... Kas jums tai apskaičiavo? Kas? Kokie ekspertai? Institutas ar kas? Kas paskaičiavo, kokie žmonės? Iš Amerikos pakvietėm institutą, ponė, nesišaipykit čia iš mūsų. Aš nesišaipau. Geriausias ekspertas yra Bronius Cicėnas, nereikukit, Bronius Cicėnas išdirbė šito įmonėje 35 metus baigęs Kauno Politechnikos institutą ir Kazimieras Juocys, taip pat šilumininkas energetikas. Ir čia tiems specialistams šitoks paskaičiavimas nereikia jokių institutų, ponė, pas mes Lietuvoje privysiai yra institutų, kurie suskaičiuoja. O šitie, jie 5 institutus priliks šitie vyrai ir jais galima tikėti, gali kablelį po kažkiek trūkti ar ką. Vat jie apskaičiavo ir teismas, ekspertas tą patvirtino ir teismas palaimino šitą. Prašau. Lina Helstein, noriu visų pirma visus susirinkusių dėmesį atkreipti kitą dalyką. Tokiais atvejais, kai valstybėje visa tokie reiškiniai, mes pamirštam jos pasveikinti ir pasidžiaugti. Todėl šiandien pirmas klausimas, aš atsiprašau, neprisistačiusios spaudos atstovės. Turėtų būti ne skaičiukai po kablelio, o reiškinys valstybėje. Kada atsiranda žmonės, kurie yra drąsūs, kurie daro tai, ką reikia valstybėje, kad jinai nenuskęstų kaip tas Titanikas. Todėl pirmiausia siūlau plojimais pagerbti žmonės, kurie išgyveno iki šios dienos. O toliau... Gerbiamas Imbrasai, noriu dar dadėti. Jūs sveikina ne tik tai tarptautinis prigimtinės teisės tribunolas, kuris padės galbūt tai išvesti ir į pasaulį, tačiau ir asmeniškai kauniečiai, kurie net nežinodami apie šią bylą veda ir po šiai dienai veda lygiai tokią pačią bylą Kaune. Ir todėl turiu pasakyti, jūs ne vieni. Ir jeigu kas nors puls, kauniečiai palaikys. Ačiū uždėmesį. Mes kauniečiam padėsim, jeigu reikia, tegul kreipėsi, savo patyrimą panaudosim. Mums labai reikės jūsų duomenų ir kadangi kauniečiai įveda dar vieną papildomą aspektą, tai yra grinai teisinį, tai yra visiškas neatitikimas sutarčių su vartotojais. Šitoj vietoj aš manau, kad analogiškas reiškinys vyko ir Vilniuje, todėl kad kai pradėjome jau sekti jūsų bylą, kartojosi tiesiog identiškai visi judesiai jūsų byloje ir Kaune. Taigi, linkime visiems sėkmės. Jonas Viesulas, bet aš labai norėjau, mėgstu konkretumą, Jonas Viesulas. Pasidžiaugdamas noriu paklausti, kadangi kainų komisija, trumpiau tariant, trumpai kainų, ne elektros ten, kurį jūs puikiai vertinat, kai jie praktiškai, nu, liaudiškai tariant, sabotavo, trūkdė ir maišė metus laiko. Kai jai dabar paskirta perskaičiuot, ar jūs tikit, ką jai teisingai perskaičiuos, ar yra numatyta kontrolės elementas iš jūsų pusės, iš gerbiamos Alvytos arba iš Seimo narių, kad negalima palikti savieigai. Čia reiktų iš karto kontroliuoti, kaip jie skaičiuos. Antras klausimas labai paprastas. Gal įmanoma, kadangi čia yra tikrai svarbu 2 mėnesiai Dalkėje Vilniuje, vis tik sutartį kas pasirašė, Vilniaus savivaldybė, aš suprantu, ar Lietuvos ten Vilniaus energija. Jos vardu meras pasirašė. Meras. Tai šiuo atveju gal galima tokį klausimą, kol mes neišlukštensim visų reikalų, to labiau jis sako čia ir pavyzdžius, prašymų, pavyzdžiai rašytis visiems, kad galvot, kad liktų pilnai Dalkė atsiskaitytų, pasiūlyt padaryti atvirkščią žaidimą. Pasiūlyt pratęs kokiam 2 mėnesiam, 3, kol jie neatsiskaitys ir kol iki galo. Man tiesiog neramu. Ar nemano tokį variantą? Kad pratestų, čia būtų jam netikėta, čia viskas buvo kova, ko greičiau nutrauksiu. O ar išeinant iš šitos dabar situacijos, pasiūlyt gal pratęs porai 3 mėnesių, kad jos pilnai išlukštent, kad jie pilnai atsiskaitė. Nes jeigu išbėgs, po to bus sunku ieškoti Europos patamsis. Va tokie klausimai. Aš labai atsiprašau, ponas Imbrasai, aš esu vienintelė šičia atstovė iš spaudos ir va kolegė yra. Šičia žmonės yra visi... Jūs neprisistatėte. O jūs ir nereikia žinoti. Čia daugiau nėra... Panelė, prisistatykit, nugi, kas jūs tokia? Ne man svarbu, auditorijai svarbu. Naujienų agentūra BNS. Aš noriu užduoti klausimus. Leiskit man užduoti klausimus, atsakykite mano klausimus ir diskutuokit nors iki vakaro. Ačiū labai, kad leidžiat. Būkit malonus, ponas Imbrasai, arba jūs, atsakykit. Va tie visi paskaičiavimai, kuriuos jūs sakėt duosit. Pagal kaip jie buvo padaryti, jeigu Vilniaus energija netgi kainų komisijai nepateikė visų skaičiukų. Kainų komisija irgi turėjo problemų. Tai kaip jūs gavot visus skaičiukus ir taip tiksliai paskaičiavot? Taip. Viešas reikalas, registrė Lietuvos jų visi balansai yra. Įmonės veiklos balansai. Ten yra pagrindiniai rodikliai. Pastovės išlaidos, pelnai, nuo ko ir galima paskaičiuoti. Paimame ankstesnių metų jų rodikliai ir kas užkrito į akis tiem, kurie skaičiavo, tai Broniui Cicėnui ir kitiem, pamatė, kad per vieną penkmetį išaugo pastovės išlaidos 60%. Iš karto užkibo, sako, kaip čia gali būti. Pradėjo nagrinėti. Ogi atlyginimai iškelti tiek, kad kiekvieno eilinio santechniko buvo vidurki, kada išvedė atlyginimų sumą, įdėta į kainodarą, sudarė Vilniaus mero algą, sudarė išpūstą, pastovės išlaidos išpūstos, turto valdymo išlaidos išpūstos, patalpos išnuomotos, kitos jau nurašytos. Bronius Cicėnas žino kiekvieną kampelį ten. Ten niekas daugiau žino, jokio institutai negali žinoti, kiek jis žino. Ir pradėjo žiūrėti kiekvieną turtą, vardinti, sukišta visas turtas, kuris jau nurašytas, kuris išnuomotas, iš kurių gauna pajamas, jis suskaičiavo. Gali būti kažkokių paklaidų, taip toliau. Bet ir iš oficialių davinių jie nedavė jam, teisingai. Spardėsi taip, kaip nedavė ekspertai. Per prokuratūrą reikalavo davinių, kad galėtų patikrinti, reikėdavo pajungti prokurorus, teisėjus, jie spardosi, vyrukai kieti, jie nėra tokie minkšti, su jais nėra lengva dirbti. Bet įmanomais būdas buvo pasiekti rezultatai ir ekspertas tą palaimino, teismas patvirtino. Prašom kitą klausimą. Ponas Imbrasai, atsiprašau, neatsakėte. Ponas Imbrasai, noriu tiesiai šviesiai paklausti, kaip čia išeina žurnalistai iš BNS, atėję anonimiškai, neprisistatydami, kvestionuoja, ginčia, tiesiogiai nuneigia teismo sprendimą. Tai ką, čia teisinis nihilizmas ar... Čia, Gediminė, jo paklauskite. Tai palaukite, viešai yra sakoma, kad teismas priėmė neteisingą sprendimą ir tie duomenys yra neteisingi, ne tų ekspertų ir netaip suskaičiuoti. Tai tą dalyką reiktų fiksuoti ir atitinkamai turėtų reaguoti, įstatymai yra tam. Ir teismo sprendimai, kol kitas teismas jų nenuneigia, nepakeitė, tai piliečiai yra už tai traukiami kažkokiai tai atsakomybė, nebaudžiamai, bet vis tiek... Dėkui. Aš dar norėčiau jūsų paklausti apie jų, jeigu galima. Žurnalistė turėtų viešą interesą pirmoje eilėje, ne verslo interesą. O dabar jūs, ponė, labai matome pliką akimi, kad jūs verslo interesą atėjote čia atstovauti. Dėl to jūsų ta retorika yra tokia. Tokia puolanti. Jūs šnekot pusvalandį, aš noriu jūsų paklausti. Kuo remiantis 100 milijonų atsirado? Jūs vienur teigiat, kad tais metais 100 milijonų, kitais... Aš tik noriu įsiaiškinti, o jūs čia su savo visą... Gerai, ponas Imbrasai... Ok, aš paimsiu. Ponas Imbrasai ir Elvyta. Dabar dar atsakykit į mano dar vieną klausimą. Kaip jūs vertinate savivaldybės poziciją ir indėlį ginant Vilniečių interesus? Kodėl savivaldybė visus tuos metus, ta prasme, negynė savo gyventojų interesų, jeigu susikaupė tokios skolos? Gerai. Abu įvertinkit, prašau. Dėkui, geras klausimas. Per visą 5 metų laikotarpį, kada mes, taip sakant, dirbom su apygardos teismu, Vilniaus savivaldybė, šitoj byloje vardintas kaip trečiasis asmuo, niekartą neatsiuntė savo teisininko, juristo iš teisės departamento, kuriame dirba apie 20 žmonių. Niekartą. Niekartą buvo kalbėta, kreiptasi su departamentu, sako, negaudam komandos. Aš klausiu departamento vadovų, kodėl. Sako, neduodam mums komandos. Stogas dengė, stogas tuo metu. Atsiradus Šimašiui, pasikeitė situacija. Iš karto į bylas pradėjo vaikščios valdybės atstovas ir buvo mūsų pusėje. Už tai ačiū galiu pasakyti. O pakol buvo anas meras, jie tiesiog neleisdavo savo teisės departamento atstovų šitoj byloj dalyvauti. Tai va tas mano pavadinimas stogas, matyti ir nebereikalo aš taip vadinu, kadangi neleido, blokavo, jie buvo anoj pusėj. Tai į klausimą, jeigu atsakiau, prašau. 7-9 metais, ar ne? 7-9 metais buvot meru, jo? Prašau? Meru, kuriais metais buvot? Aš meru buvau 9 balandį ir baigiau kažkur pradžioj 9 metų, 2 metus nepilnai. Europarlamentaras buvot ir paskui tarybos narys vėl. Tarybos narių tapo... Praeitą kadenciją prieš Seimą, ar ne? Taip. Tai jūs buvo tarybos narys, jūs irgi galėjot? Tai aš tai ir dariau. Taigi aš tai ir dariau. Bet jūs galėjot inicijuoti sprendimus kažkokius, tai tarybos, kaip tarybos narys. Teisingai, ačiū labai priminėti. Už šitą, bet asmeniškai 3. Taip, gerai, dėkui. Kaip tik ačiū, kad priminėti. Po 15 metų gruodžio 11 dienos apygardos sprendimo, kada sprendimas patenkino mūsų ieškinį, aš iškart, būdamas tarybos nariu, inicijavau tarybos sprendimą. Taryba net nebalsavo, pritarė bendru sutarimu, kreipėmės tarybos vardu į kainų komisiją, energetikos kainų kontrolės komisiją, su prašymu kuo skubiau perskaičiuoti ir atsisakyti skundo, neapskundinėti šito sprendimo. Kainų komisija į tarybos kreipinį, į 51 žmonių išrinkto kreipimąsi, numoja ranka, nieko nepadarė. O atsakymas. Ką jūs dabar darysit? Teismas šitą 104 milijonų nepatvirtino, liepė jums perskaičiuoti. Tai kas dabar bus? Nu kas bus, kainų komisija turi perskaičiuoti. Jeigu kainų komisija, skalbėkim žmoniškai atvirai paprastai, kainų komisija būtų suinteresuota stovėti piliečių vartotojų pusė, milijono vartotojų pusė, tai jie turėtų būti jau senai pasiruošę, tą skaičiavimą paruošę, laukiant vyriausio administracijos teismo sprendimų, koks jis bebūtų, o jeigu jis patvirtins apygardos, tai jie pasiruošę turėtų būti ir per 3 dienas patvirtino ir viso gero. Ir žmonės mes galim kviesti teismus, eikit su ieškiniu, užpildykit savo būto kvadratūrą, taip toliau, taip toliau. Tai nežinau, dabar aš dar su kainų komisija nekalbėjau, nes praėjo tik 1 dieną po teismo sprendimo. Tai todėl inicijavom vakar, ėjom pas merą, o Gediminės Rudžionis buvo su kolega, nes meras 5 eina, kreipėsi į kainų komisiją, dalyvaus posėdį, prašysiu premjero, prašysiu prezidentės, kad paskubintų, kad kainų komisija atsisuktų galų gale ir padarytų labai greitai tą, nes laiko nebėra praktiškai. O jūs tą 104 milijonus koreguosit, perskaičiuosit, dar kažką tai skaičiuosit, darysit? Skaičiuoti nereikia, mums reikia, kad kainų komisija patikslintų šitos skaičius. Ar 104, ar 103, ar 102,5, ar 105. Čia detalė, suprantat? Bet teismas liepia jums persiskaičiuoti. Prašau? Teismas jums liepia persiskaičiuoti. Dėkui. Dėkui, gerbiamas Jozai. Iš tikrųjų, dalyvau nuo 2000-ųjų ir buvau vienintelis priešas tada gerbiamas. Atsiprašau, Šablinskas vienintelis iš mūsų 4, kuriem balsavom prieš šitą sutartį. Adardai, atsiprašau, bet aš turiu šitą būtinai pasakyti. Tu, Galinaitytė, Imbrasas ir Vasilij Fiodorovas iš Vilniaus. Dėkui, dėkui, bet esmė yra tame. Mačiau tą žaidimą kaip senas energetikas, kas buvo, kalbėjau su Janukoniu, tuo metu, kai jis dar apiplyšęs atėjo ir pasiėmė 4 milijonus, tuo metu iš šilumos tinklų, pasakydamas, tai bus mano investicija. Nors 2000-aisiais Vilniaus savivaldybė šilumos ūkis pirmą kartą gavo pelną. 4 milijonus. Gerbiamas Cicėnas prie manęs tada komisijai verkė, kaip jūs galite patiduoti. Sužaidė kaip yra, taip yra. Esmė, galiu pasakyti, gindami viešą interesą, kas Lietuvoje išties sunku, žmonės praktiškai jau įrodė. Tegul bus ne 104 milijonai, 90 daugiau, o gali būti ir daugiau. Iš tikrųjų tikiu, nes paaiškinu, 2006-2012 metų įmama kas 5 metus leidžiama skaičiuoti. Buvo tokia suma, dabar jeigu tai nuo 10 iki 15 vėl 5 metai, kaip yra priimta teismuose prižiūrima vėl ta pati suma, tai rodo, kad kiekvienais metais vilniečiai buvo apgaudinėjami maždaug ant 20 milijonų eurų. Esmė, aš noriu ką paklausti, tikrai atsakyti. Pirmiausia, ar vis tik tai po šito teismo sprendimo bus inicijuojama ar tiesiogiai jūsų, ar vis tik prašyti gerbiamo mero jau teisininkų, kad būtų areštuota dabartinio veikėjo Vilniaus energijos suma, tai yra turto suma, kad po to perėmus ūkį turėtumėt iš ko atsiimti. Aš įžvelgiu, darau prielaidas, kad gerbiami teismai, mylimi mūsų, kai kur per daug ilgai tempė gumą ir priartėjom prie perėmimo, kad perėmus neturėsit iš ko atimti tos sumos. Jinai bus išdrapstyta ir po to ilgai teismuose vargsi. Tai vienas dalykas. Antra, perėmimo metu aš negirdžiu, kad gerbiamas Bronius Cicėnas, kaip vienas seniausių Vilniečių, su juo dirbau dar ir sovietmečių, tikrai kietas buvo vyrinžinierius, kad jis dalyvautų perimant šilumos ūkį. Jo sudėtinės dalis, tai yra trasos nekeisto šitiek metų, o imitacija tik keitimo ten, kur buvo didžiosios sankryžos, kad Vilniečiai matytų, va, trukdžiai pravažiuoti, jie keičia. Tai aš galiu skaičiuoti bent 7. Prirašymai milžiniški. Mano klausimas tiesiogiai, ar jūs kreipsitės į gerbiamą merą, kad vis tik tai Bronių Cicėną pastatytų perėmimo vadu, kurio tikrai neapgaus, kuris šitiek metų vargo ir po šiai dienai dar pergena, o tai kartu laimėtų ir Vilniečiai, suprantat, ir tai nueitų per visą Lietuvą, kur tik šitie tinklai dirbo, ten ir buvo tiesiogiai, galima sakyti, apgaudinėjamas vartotojas, išpūtus įvairius ten, sakysime, tuos kaštus. Dėkui. Eduardai, dėkui. Aš jau kalbėjau užvakar su departamento direktorium, jisai sakė, aš jau kalbėjau su meru, bet tam, kad jų ten tie turtai, kad būtų tos apsaugos priemonės, teisinė kalba kalbant, priimtos teisinės apsaugos priemonės, turi būti kainų komisijos galutinis sprendimas perskaičiamas, kad matytųsi tiksliai suma, nes reikia tikslios sumos. Tai vienas dalykas. Dėl to meras ir pažadėjo, žiūrėsim, rytoj turi būti kainų komisijos posėdį. Aš manau, kad apie tai bus irgi kalbama ir prašoma kuo greičiau paskaičiuoti. Dėl kito klausimo, ką ten sakė, aš jau... Bronių Cicėną. 2 kartus su meru yra kalbėta ir paskutinė kart buvo... Matau, išbėgo Rudžionis. Jis su meru 2 kart kalbėta, bet konservatorių frakcija priešinasi, nenori. Mes norėjom Bronių paskirti kainų šitos energetikos komisijos, aplinkos ir energetikos komisijų komiteto pirmininkų. Priešinasi konservatorių frakcija ir meras kol kas, nu, ten su jais įtampa yra, negali, taip sakant, įtikinti jų. Nežinau, kodėl priešinasi, gal nenori įsileisti šilumos įmonės valdybą, nei ekspertų nenori priimti jo. Labai keista situacija, Sekmokas vadovauja valdybai, buvęs ministras, kodėl jie nenori to žmogaus įsileisti, kelia tam tikrų klausimų, kuriuos čia negalėčiau viešinti, įtarimų įvairių kelia, bet meras 2 kartus šitą kalbėtą su meru, meras pritarė iš principo, tiesiog politiškai matyti negali priversti, nes pasidalinėje tom įmonėm, šilumos ūkį paėmė konservatoriai, Sekmokas ten valdybos pirmininkas, vandenis Vilniaus irgi konservatoriai perėmė, po tų skambių ten tų pareiškimų skaidrį valdysim, nepriklausomi ekspertai ir nepriklausomos valdybos bus. Gerai, ponas Juozai, tada iš karto atsakykit, ar bus kreiptasi ir dėl pačios kainų komisijos šitiek metų įsisukinėjančios nuo savo tiesioginių pareigų? Ar neš kokią nors atsakomybę, kad šitie kentėjo miestiečiai? Aš oficialiai į prezidentę kreipsiuosi. Su keletą klausimų. Aš anadien skambinau, negaliu prisiskambinti, niekas nekalba, sakė, rašyk, tada kreipsiuosi raštiškai, užduosiu klausimus prezidentį. Atsakomybės reikėtų. Taip, mąstykite, prašau. Noriu pasiūlyti neblogą vaistą šitoj situacijoje, todėl kad lygiai ta pati situacija kartojasi ir Kaune. Kada yra, sakykime, tokio įdirbio autoriai ir tiek yra atkentėta ir pasiekta, ir sunku prisimušti tai iki konservatorių, tai iki kažko. Šiuo atveju tiek spauda turėtų nekritikuoti tos skaičiukus, bet pagarsinti visai tautai, todėl kad jums prireiks žmonių pagalbos. Miela ponia, neskleiskit viešai tokios nesąmonės, kad aš kritikuoju, aš nekritikuoju, aš klausiu, iš kur tie skaičiukai ir viskas. O jūs šiandien viešai aiškinat, kad aš nesakau. Paklausykit įrašą ir pasižiūrėkite. Žinot, mūsų žiniasklaidai, aš poniai nieko nenoriu pasakyti, poniai, bet čia turėtų būti salė šitoj, ne tik taip Gurienė ir kolegė iš BNS-o, turėtų būti daugiau pagal mane, vis tiek istorinė byla, tokios apimties bylos nebuvo laimėta. Bet matai, Kildišienės kailinuką arba Kildienės mašiną ir svarbiau mūsų valstybei, nu ką padarysi. Norėčiau klausimą. Noriu pabaigti. Jeigu bus pritarta, tai šita pergalė bus pagarsinta ir tarptautinėje spaudoje, šiuo atveju teisininkų ir bylininkų žurnale, kuris yra prieinamas visai Europai. Manau, kad šitame sunkiame darbe jums labai prireiks tautos pagalbos, tai yra žmonių. Būtent žmonių palaikymo ir kuo daugiau žmonių, kuo daugiau spaudoje ir visose medijose tai atsispindės, tuo greičiau pasieksite tą, ką reikia kainų komisijoje ir visur kitur. Dėkui. Mes būtumėm greičiau pasiekę tikslą, jeigu žiniasklaida nekapstytųsi po apatinės kelnaitės tam tikrų žmonių, bet būtent viešintų šitą atvejį. Ir labai dėkinga karštam komentarui, kuris tikrai ir dalyvavo paskutiniuose teismo posėdžiuose. Ir šiandieną tiesiog... Manau, kad mes esame bendraminčiai ir tikrai ne taip, kaip yra su kita kolegė, kurios tikrai Alta, tarp kitko, norėčiau klausimą. Labai norėčiau klausimą. Gerbiamas Seimo nary, jūs sakėte, kad ir teismas patvirtino, kad skaičiukai buvo teikiami sąmoningai užaukštinantis. Ar kreipsitės į prokuratūrą dabar po šitokio jau galutinio teismo sprendimo, kad būtų pradėtas ikiteisminis tyrimas, nustatyti kalti asmenys ir patraukti baudžiamojon atsakomybėn? Manau, kad reikėtų kreiptis, nes mes turėjom labai gerą advokatą, tarp kitko nepaminėjau, tai Antanas Suslavičius. O dėl asmenės valdininkų, vadinamųjų tarnautojų atsakomybės, reikėtų tiesiog tikrai pradėti, pats laikas pradėti kalbėti. Giedrė, aš kaip tik norėjau, gerai, kad paklausyt, tai aš jau kalbėjau su teisininkais, aš iš karto paklausiau apie tą apsaugos priemonės. Bet sako, tam, kad apsaugos priemonės taikyti ir toliau prokuratūra įsijungtų ginti viešą interesą, nu sako, vis tiek reikia tos kainų komisijos, to galutinio sprendimo, kad būtų aiškis skaičius ir aiški suma. Va, tai va čia yra šiandien svarbu, o tas jau dalykas labai savaime bus savaime. Čia be šito neapsės. Nors prokuratūra, mes prieš tai esam kreipęsi su Broniu Cicėnu, porą kartą esam kreipęsi į generalinį prokuratūrą dėl aplamai Rubikono tų reikaliukų visokių ten. Niekartą nepradėjo jokio tyrimo. Labai gaila, aš nežinau, kodėl jie tos kreivus langus įsidėjo į savo tą rūmą, bet vat niekartą nepradėjo. Dabar šį kartą pabandysim trečią kartą paprašyti jų, kad jie vis dėlto gintų viešą interesą. Noriu pridurti, iš tikrųjų, tai... Turime tiek daug viešo intereso gynimo institucijų. Prokuratūra, kuri konkrečiai gina viešą interesą, ta pati kainų energetikos komisija, reiškia konkrečiai tam sektoriui, valstybinė vartotojų teisių apsaugos tarnyba, nepasivargino vartotojų tarnyba nei vienos išvados teisme pateikti ir dalyvauti teisme. Ir šita byla nepareikalavo mokesčių mokėtojams, tie pačiam vartotojams, nei vieno cento. Tai už ką mes mokam tokiai masiai mūsų valdininkų armijos už nosies krapštimą? Ir jie faktiškai, jie ne tik tais, kad nieko nepadarė, jie žalą mūsų valstybė atneša. Aš noriu trumpai paklausti dar energetikos ministeriją, kadangi paminėjau Sekmoką, aš su jo bendravau, kai jis vadinosi energetikos tik ministrų pagal pavardę, bet jis buvo kaip energetikos ministras tuščia vieta, aš atvirai galiu pasakyti, nors gavo ordinus už darbą gerą, kabutėse. Tuo metu jis kaip tik būdamas ministru ir gerbiama, kaip jūs vadinot, Diana Korsakaitė buvo kainų komisijo, dabar jeigu jis sabotoja ir dabar nenori Broniaus Cicėno, tai gal galia tegu pradeda naujai išrinktas, paskirtas teisingiau energetikos ministras, gal įtraukim, kągi veikia energetikos ministerija, čia grinai jos irgi sfera klausimų. Nors savivalda, bet energetikos tarifai ir taip toliau kainos eina visai Lietuvai. Jie kontroliuoja lygiai taip pat, dalyvauja komisijos darbę. Palauk, tai man užduoju klausimą. Tu duosiu tau. Jonai, dėkui už klausimą. Aš kada Sekmoka, konservatorių tada valdžia, Kubilius, aš apsidžiaugiau, kad sukūrė ministeriją, galvoju, bus pas ką nueiti kvalifikuotai, pabendrauti su specialistais šitom temam. Aš apsidžiaugiau. Ir ką tu galvojat? nainu, užsirašiau oficialiai, nainu, sekretorija man paskyrė laiką, nainu į ministeriją, kur buvęs gaus planas čia dabar, kur ūkio ministerija. Ir kas galvojat, sekretorija pasimetus, sakau, tai aš atėjau pas ministrą, nėra ministro, a kuris užsijėmės išvažiavęs. Pabėgo. Atsiuntė man viceministrą ir 3 valdybų vadovus. Paklausiau viceministro, pamiršau pavardę. Nu, įdomu prieš pokalbį, sako, kurioje srityje dirbat jūs, energetika, sako, esat ar dirbat toje srityje. Sako, nei energetikas, nei toj srityje nesu dirbęs. Žiūrėt, kaip pas mus, va tai kaip dabar va, Vilniaus vandenys avarija vyko. Nei vandentikininkas, nei mokslo baigęs, nei toj srityje dirbęs. Visus senus išvarėm, sustatėm naujus vadybininkus. Va ir tai vyksta. Ir lygiai taip pat. Tai aš dabar kalbėjau su pavaduotojai dabartinės energetikos ministerijos. Pasirodo dabar viskas tiek sujaukta. Vat, nenori Vilniaus Lietuvos energiją perimti trečios elektrinės iš miesto. Nu, miestui nereikalinga. O jin buvo Lietuvos energijai priklausė netgi tais laikais, kada Vagnoris perdavė mums šilumos ūkį su visom elektrinėm. Nenori Misiūnas priimti, sako, kam čia reikia? Lietuvos energija pasidarys kaip uabas kažkoks, ką noriu, tą darau. Skoko, a jūs negalite įtakoti kaip ministerija Lietuvos energijos? Negalim, nesako, Lietuvos energija šiandien pavaldi finansų ministerijai. Jūs įsivaizduojate? Įsivaizduojate, sujaukiam, sudirbom Lietuvoje, jokia pavaldumo, nieks niekam negali nieko nurodyti, pavaldus finansų ministerijai. Tai, nu, ačiū Dievui, gal pavyks ten tą prispaus Misiūną, kad, nu, perimtų tą trečią elektrinę, nu, tegul iš jos ką nors padaro, ar parduoda, išmontuoja, bet ne miestui varganam su varganu milijardų skolų, nu, mes dar šitą, taip sakant, objektą, ką jis su juo darys tas miestas. Vaizduoti, vat kokia situacija valstybė, bet aš pas ministrą ruošiuosi eiti, su viceministru pakalbėjau, aš eisiu kalbėti šitą temą. Jaunas vyras, apsišvietęs Briuselį, dirbęs penkino, žino tas makro dalykus energetinius, bus patarėjai energetikos ministro, prasišvietęs jaunuolis. Aš manau, kad rasim bendrą kalbą su juo. Elvyta, kodėl reiškia dėl nepriklausomumo? Komisija pasakys, kad mes esame nepriklausomi, nes ES trečiasis paktas, reiškia, ten yra numatyta, kad mes turime visiškai būti nepriklausomi. Tai va, reiškia, ta institucija sako, vat mums Briuselis, reiškia, jų teisės aktai svarbus. Todėl mes jokiai energetikos ministerijai nepavaldus esame, bet kai, nes prieš savaitę, kaip tik čia buvo su poderiu susitikimas, sakau, iš tikrųjų buvo dėl tos situacijos. Tai, nu gerai, jie yra nepriklausomi reguliuotojai, bet jie negali patys savo ir metodikas išleisti, savo teisės aktus išleidžia ir juos kontroliuoja ir tvirtina ir taip toliau. Ir niekas nieko nežino. Tai be abejo, tada atsiranda tokie bendradarbiavimai, atitinka atskirų atstovo komisijos per mokslo įstaigas su Vilniaus energija dalyvauti įvairiuose projektuose. Va tai ir atsiranda tie neskaidrumai ir tie korupciniai dalykai. Aš bandysiu inicijuoti Seime pataisas energetikos įstatymą, kad šitą jų nepriklausomybę kažkaip tai į kokius tai rėmelius pastatyti. Nu šitaip negalima. Savo laiku jiegi pataisė savo įstatus, kad jiegi finansuojami iš dujininkų, šilumininkų ir elektrikų pinigų. Ir ten procentai nustatyti. Kuo didesnės kainas nustato kainų komisija šilumininkam, elektrikam ir dujininkam, tuo jie poniškiau gyvena. Ir jie pinigų nebežino, kiek turi. Savo laiku, kada tai komisijai vadovavo pridžiausias pagarbos profesorius Jankauskas, profesorius Cicikauskas, ten dirbo 15 žmonių ir patys atlikdavo auditus. Šiandien mūsų kainų komisija pertekus piniguose, kurioje dirba 80 žmonių, jie patys netlieka jokio audito. O dabar ta, kur garsiai šaukia apie tos 24 milijonus, jie atliko Vilniaus energijos. Jie samdė kompaniją, užmokėjo jai 14 milijonų, ne patys atliko, nes ten nėra specialistų. Man tik Janukonis sakydavo, pons Imbrasai, ten ministerija. Aš sakau, iš kur tie ministrai ten atsirado? Va, kas ten sėdi, mūsų pinigus naudoja, samdo trečias kompanijas, kurios atlieka auditus. Įsivaizduojat, patys jie nieko nedaro. Šitą esmę reikia keisti, aš Seime bandysiu inicijuoti, atstatyti status quo. Dėkui uždėmesi, iki malonaus.